labas rytas, nors šiandien netoks ankstyvas rytas, nes turėjau svarbius susitikimus, bet šiandien jau mes turime net 13 pamoką. Ir 13 pamoka vadinasi klausimai. Ir kai mes kalbame apie klausimus, tai visų pirma, turime pabrėžti ir įsisąmoninti tai, kad neturime užduoti vaikui tokių klausimų, kurie programuoja atsakymą. Pavyzdžiui, tai šiandien ir vėl tave skriaudė, ar ne? Toks klausimas programuoja tam tikrą atsakymą. Tai šiandien ir vėl nuobodžiavai darželį, ar ne? Irgi programuoja atsakymą. Mokytoja ir vėl nepadėjo tau apsiauti batukų. Programuoja atsakymą. Ir taip toliau ir panašiai. Mes turime užduoti neutralius, atvirus klausimus vaikams. Tada, kai užduodame atvirą klausimą, mes turime klausyti. Ir ne tik klausyti, bet svarbiausia girdėti, ką sako vaikas. Mes nelabai mokame klausyti. Mes dažnai pertraukiame vaikus, nutraukiame juos, darome išvadas, nes jų negirdime. Girdėti reikia lygiai taip pat mokytis ir tai yra dar sunkiau, negu kad išmokti klausyti. Tai visų pirma, kaip jau išnekėjome prieš tai pamokose, reikia pradėti nuo savęs, ar ne? Kokie tie gali būti klausimai? Pavyzdžiui, įvyko kažkokia situacija darželyje arba mokykloje. Mes sakome, kas atsitiko? Tiesiog, kas atsitiko? Net jeigu žinote, kas atsitiko, klauskite, kas atsitiko? Dėl to, kad vaiko perspektyva ir vaiko situacijos matymas gali skirtis nuo mokytojos matymo ar nuo kito vaiko matymo. Taigi, kas atsitiko? Kai išklausome tai, kaip manai, kodėl tai atsitiko? Kaip tu dėl to jautiesi? Kaip jaučiasi kiti dalyvavę toje situacijoje? Kaip galėtų išspręsti šią problemą? 5 klausimai. Visiškai nereikia vilti supermeno ar supermoters kostiumo ir skubėti išspręsti visų savo vaiko problemų. Ne? Dažniausiai mes patys galime jas išspręsti, ypač diskutuodami su suaugusiuju, kuriam rūpime. Tai jeigu mes vaiko klausysime, jį girdėsime ir užduosime atvirus klausimus, dažnai atsakymus jis ras pats ir taip savarankiškai išmoks priimti sprendimus. Ir labai svarbu, nesinaudokite šituo mano paruoštuku. Tai yra tik tai gidas, kaip galima būtų kalbėti su vaiku. Jūs turite užduoti tokius klausimus, kurie yra tinkami situacijai. Tiesiog jie turi būti atviri klausimai be išankstinių nuostatų. Dalinkite šiomis pamokomis, kad kuo daugiau tėvų ir mokytojų savo darbe ir gyvenime vadovautųsi pozityvios disciplinos principais. Ir taip pat primenu, kad visas prieš tai buvusias pamokas, o taip pat ir šią, jau po kelių dienų galėsite rasti mūsų YouTube kanale. Iki!